Mėlynė šilelėje išaušo nauja diena. Mėlyna sraigė lėtai iškišo ragelius iš namelio ir apsidairė. Visi buvo užsiėmę savo reikalais. Gražuolė Boružė prieš veidrodį skaičiavo savo taškelius ir tikrino, ar gerai išlyginti sparneliai. Kurmis susirūpinęs ruošėsi susitikimui, verslo kurmių suėjimui. Žaliasis žiogas įkyriai čirpino smaiku, bandydamas be klaidų pagriežti naują melodiją. Darbštuolės bitės nekantriai laukia, kol saulė nudžiovins pievą, kad galėtų rinkti gėlių nektarą į savo kibirėlius. Žydrasis laumžirgis skraidė sau virš vandens ir veidrodinėme ežero paviršiuje grožėjosi savo atvaizdu, kurį ruošėsi perteikti ant drobės. Voriukai romantiškai audė savo tinklą, kuris kuo toliau, tuo labiau panašėjo į supines. Kažkur šilelėje bėgiojo nenuoramos skruzdėlės, rinkdamos šapelius ir tvarkydamos takelius. Dryžuota kamanė žiūrėjo į savo atspindį rasos lašelyje ir žemu balsu raudojo, nes jautėsi labai stora. Mėlyna sraigė neturėjo jokių reikalų. Ji buvo labai lėta, todėl ir jos laikas slinko labai lėtai. Sraigė niekur neskubėjo. Ramiai įkvėpė gaivaus ryto oro. Mėlyna sraigė labai išsigando, perskaičiusi gautą žinią ir baisiai susijaudinusi mojuodama gautų laiškų, nuskubėjo pas artimiausią kaimynę Boružę. Susivėręs, kur kasdienų šepė
Mėlyna sraigė labai nuliūdo. Ji nesitikėjo, kad boružį labiau rūpės jos išvaizda nei miško išsaugojimas. Susirūpinus ji nuskubėjo pas kitą kaimyną, kurmį. Mėlyna sraigė bejėgiškai skėstelėjo rankomis ir pradėjo darytis, kur dar galėtų kreiptis. Išgirdusi muziką, ji nuskubėjo pažaliai žiogą, kuris čirpino savo smuikelį. Netrukdyk dabar kaimynę, man žinok, nerūpi tavo. Mėlyna sraigė darėsi vis liūdnesnė ir liūdnesnė. Jos nebedžiugino nei dangumi plaukiantis debesėliai, nei nokstančios mėlynės. Staiga jai šovė į galvą mintis. Darbštuolės skruzdėlės. Joms labai svarbu išsaugoti mišką, savo mišką. Eišin, sušuko ji, skruzdėlytės.
Mėlynas sraigė suprato, kad skruzdėlės nepadės. Jai plyšo širdis, nes puikiai suvokė, kad laiko liko nedaug. Kur dar kreiptis? Gal į kaimynų svoriukus? Juk mėlynių šilelio vorai ne tokie kaip kiti vorai. Jie jautrus, kūrybiški. Tikrai ką nors sugalvos. Tai pagalvojęs, jį nukeliavo pas svoriukus, kurie susikaupę rezgė tinklą. Kad ir kaip stipriai vorai nuvylė sraigę savo atsisakymu padėti išgelbėti šilelį, ji nusprendė nepasiduoti. Juk turi būti kažkas, kam rūpi mėlynių šilelio likimas. Kaip tik šią akimirką ji užuodė saldų viliojantį medaus kvapą. Bitės, štai kas padės išgelbėti mišką. Mėlyna sraigė uostė orą, norėdama pajusti, iš kur sklinda gardus kvapas.
bitės nerūpestingai palingavo galvelėmis ir zyzdamos nuskrido rinkti medaus. Apsidairiusi sraigė netoliese pamatė mėlynąjį laumžirgį, kuris beviltiškai troško meilės, grožėjosi savo mėlynais sparnais ir nesiklausė, ką bandė jam pasakyti sraigė. Laumžirgis nuskrido taip nieko ir neišgirdęs, o mėlynai sraigiai beliko tik viena kaimynė – Kamanė. Tik ji buvo taip susirūpinusi savo svariu, kad jai niekas daugiau nerūpėjo. Kamanė atsakė mėlynai sraigiai taip pat, kaip ir visi kiti. Netrukdyk manęs, kaimynė, man nerūpi tavo plynė. Mėlyna sraigė apsiverkė ir sulindo į savo namelį. O tuo metu šilelyje pasigirdo didelis triukšmas.
šilelyje kilo didžiulė sumaištis ir chaosas. Ką daryti? Ką daryti? Ką daryti? Ką daryti? Kaip kirtėjus išvaryti? Kaip kirtėjus išvaryti? Medžių jiems neatiduosim. Medžių jiems neatiduosim. Jei prireiks, rimtai kovosim. Jei prireiks, rimtai kovosim. Mesim reikalus visus, Mesim reikalus visus. kol saugus vėl miškas bus. Kol saugus vėl miškas bus. Aš žinau, savo grožiu jūs sužavėsiu ir iš miško išviliosiu. Tokiems geros jėtis įspėra. Palaukit, aš juk sumokėsiu, tik Eik iš čia, mes gausim daugiau pinigų už medžius. O aš jūs atspėginsiu į tolimus kraštus, kuris norėsite likti ir likti. Ne, skris, pats negrįžk. Mums kirtėjams ir čia gerai. Pabirės mums pinigai. Visi miško gyventojai, visi sulig vienu, bandė iš šilelio išvaryti kirtėjus, bet kirtėjų veikti nepavyko. Todėl surėmė pečius, visi stojo į žūtbūtinį mūšį. Stoptelkit visi! Ar nemylite šilelio? Ar nevalgote uogelių? Ar nelaižote medaus saldučio? Ar neatvedat pas mus vaikučių? Šis šilelis mums ir jums namai. Gyvenkime be pjūklo gaudesio čaižaus. Aš, sraigė, žinau, mes galime kartu išsaugoti šį mišką žalią. Tik vienybėje slypi miško dvasia. Kartu mes viską galim. Kartu mes viską galim. Kartu mes viską galim. Draugai